Sveiki visi su jumis Čebureko komanda ir šiandien mes restauruosim mano dviratį, nes jis dabar biški purvinas ir nelabai toks normalus ir dar pakeisiu gripsas į originalas. Dogi! Tai va, kad šunys nelotų ant manęs, aš nežinau, vienas pažįsta, kitas nelabai. Tai va, nuvarysim dviratį tenais. Tai va, pas man dabar karočią remontai, tai biški toks bardakėlis, ten irgi, karočią. Gerai, tai tada čia yra paspirtukas ir va, šitas va, šitie va yra original. Tai aš tenais pakeisiu, nes jau blogi, tai aš geriau paliksiu ant dviračio. Kaip savo atsimenu, buvo geri laikai, kad laksydavau, stabdžio aišku nėra, bet jis dar veikia. Turi veikti. Ne. Bet jeigu jūs norite, kad aš restauruočiau dar paspirtuką, tai tada padarom didelį aktyvą ir aš tada bandau restauruoti paspirtuką biškį. Na, tai tada pradedam, nuimsim šitas. Mums reikia šestigranikų. Nuimsim pastelę į garažą. Čia irgi biškį bardakas, neatrimosiu. Palauk. Tai va, ko mums čia reikia? Reikia šestigranikų. Kur jis? Čia kažkur va čia. Nėra namuose ką veikti, pagalvojau, gal eiti restauruoti dviratį. Man atrodo, va šitas va tiks. Šitas arba, blemba, kaip čia karšta. Savo tinka, ne? Nuėmiau jau, atsukau, viskas tiko. Tai va. Nuėmiau detalės, dabar atrišim šitą. Oi, tu savo kaip čia daug purvo. Taigi, čia, kas čia eina, aš suprantu. Kas jau, blėt? Zoly. Viskas iš temų, taip. Nu, jau geriau atrodo, žymiai. Kodėl aš anksčiau taip? Gerai, tada ką darom? Ar su izolienta arba surandam klijus? Nes jie slysta, nusideda ir va. Nu, šiaip nelabai gal. Arba jo. Tai ką tada darom? Gal čia yra kažkur klijai? Arba kažkas tokio. Kažkas tokio. Ne, čia viniai. Ko tu loji? Gal tėtis turi klijum? Arba neslystančio dalyko. Palauk, o jeigu panaudot, karočią, šitą. Jeigu panaudot pirštinės vienkartinės ir vienkartinės pirštinės įkišt, uždėti diską. Jo, taip padarysiu, tada einu paimt pirštinės. Ok, va. Man tai gal vienos užteks. Nu gerai, tiesiog piktą pailgsiu du. Nu kas, aš nesuprantu, kas tai vaikšto, arba kas mane kempia. Kaipgi gera vasara. Jau prašykom pusę vasaros. Nu, aš nepasakyčiau, kad aš prašykau, nes aš realiai daug ką jau padariau. Taip, tada bandom. Ne, keis. Taip, aš tada dar pabandysiu
Statom telefoną. Ką čia galima? Išrauk. Pats ilgiausias pirštas koks? Čia visi vienodi. O gal vidurinis? Ok, aš du išrauk. Taip, išimti. Gal tiesiog. Ne, čia tiesiog toks šūdas. Kam aš tai padarau? Dabar aš įkišau kaip prezika. Kaip dabar iškyk? O, čia galima šviesiai. Gerai, čia. Gerai, tada, nu, bai. Įkišim, po to jau kažką padarysim. Dabar įkišim, po to kažką padarysim. Tai jo. Pas mane buvo senas dviratis, bet aišku, čia ne mano dviratis. Tai jo. Man buvo dviratis oranžinis toks, kalninis. Ir aš jį turėjau, bet aišku, man tada buvo kiek ten, 11, ne, nu, 11-12 metų. Nu ir aš važinėjau, na ir kažkaip jis sulūžo. Tai va, dar čia viskas su šita pusė gerai, bet yra dar kita, labai purvina. Ir tuoj parodysiu, tuoj gal persuksiu aš. Blemba, jau tusiau. O yra šita pusė, čia ralio aukštatyje, man davė lipduką per vaikų šventės Zarasuose, gerai. Atseksim šitą, pravalysim, šitą jau išmesim, aš naują gal padarysiu, gal ne, nes jau jis žiūri. Lemba. Paliksiu prisiminimui. Nes mes darėm ralį visą laiką. Gerai, nesvarbu. Valysim. Taip, dabar atpirkšim. Reikės šiaip namuose jį pravalyti. O, blemba. Šitą aš norėjau padėti ant dviračio, bet ir taip nepadėjau. To aš pabandysiu išplauti. Einam, karočiui, prūdo, o jau saulė dingo biškį. Taip išjungsim žibintą. Einam prie prūdo, aš pravalysiu. Kodėl žolė šlapia? Naktį buvo lietus. Čia jau buvo. Eik tu, koks vanduo šiltas, šiltesnis negu vakar. O, atsivalo. Normaliai. Atsivalė. Dar kambarį, ne kambarį, namuose pravalysiu. Bet šiaip jau geriau atrodo, žymiai. Nemakrysta laukia. Žiauriai mažai. Ir nors dar paimsiu dar tepalą kažkokio. Einam dar paimsiu aromatizatorius kažkokius.
Ой, ne amortizatorius. Solidolo ir aš susitepsiu, karočią. Biškį. Reikia ištepsiu. O, va, dabar gerai, po to eisiu, uždengsiu. Gerai, solidolčik, solidolčik. Bet reikia vizdo. Ar nereikia? Ne, čia reikia. Plunksna. Karočią, biškį pratepiau, bet čia dar ne pabaiga. Po to, kada bus dar laisvesnio laiko, tai aš jau jį pilnai apšėręs ir vos, nu tipo nepilnai, bet išplausiu, karočią, normaliai, nes dabar karšta, aš nebegaliu, aš visas prakiduotas. Taip, man dabar reikia paimti kaušą ir iš kaušo. Čia su mantuku. Ai ne. Nu čia su mantuku varysim prie ežero. Tai nežinau, nufilmuosiu, nenufilmuosiu jam. Oi, odas pakliuvo. Nieko. Dabar, kad nepakliūtent šitą. Gerai, tai tada pasakysiu kamerą. Galbūt matytosi, galbūt ne. Aš nežinau, kaip ten pavaryti. Nu, dabar galbūt ne. Ну все. Провалитесь. Karšta čia tiesiog. Žiauriai karšta. Ką žinau, šiandien sakė bus 2,6, bet tokius, nu, kad čia plius 3.
Karočią, aš dar pavaliau lenciūgą, uždėjau šitą ir biškai dar pravažiavau su dviračiu pro šitą. Viskas gerai, amortizatoriai gerai veikia, bet aš biškai pergyvenu dėl to, kad kažkas bus blogai dėl to, kad aš per daug solidolio pridėjau tenais. Ir dar plus, arba žinai, ką aš galiu padaryti tavo. Tiesiog biškai nuimt. Nežinau, čia reikia profesionalų. Bet važiuoju. Paėmė, biškai. Nes jeigu važiuosiu per smėlį, tai bus blogai. Lenciūgas nepavyko man. Biškai pavalyti, bet viskas manau. Tai dviratis paruoštas. Tai ką, ačiū, kad žiūrėjot. Tikiuosi jums patiks toks format video, jeigu daugiau filmuosiu. Tai va, viso gero.